Ateities lyderis bendruomenė man yra be galo svarbi tema. Ir jinai ateina iš to, kad na, gana laukti mesijo. Kadangi mūsų aplinka darosi vis sudėtingesnė, informacijos yra vis daugiau ir sunku tikėtis, kad vienas ar keli charizmatiški lyderiai gali išspręsti mūsų dabartinės problemas. Vienintelis, kas tą gali padaryti, tai tik tai susitelkusi bendruomenė. Manau, kad bendruomenė yra svarbi ne tik man, bet ir kiekvienam iš mūsų, todėl kad yra daug klausimų, kurių mes pavieniui išspręsti tiesiog esam nepajėgus, nesame pajėgus atstovauti savo interesą, jeigu esame tik taip pat savo vienas žmogus. Kita vertus, kai galvojame arba tikimės, kad mūsų klausimais turi pasirūpinti valstybė, tai tas lūkestis gali labai būti sunkiai patenkintas. Turi būti lyderis, kuris pirmasis pakel šiukšlę ir iš to gimsta darom akciją, ar įsteigs stipendiją talentingam vaikui iš nepasiturinčios šeimos. Lyderis, kuris na, ne tik pats daro, žinoma, bet ir pakviečia prisijungti daugiau žmonių, iš to gimsta bendruomenė. Lyderystė galbūt šiek tiek išplaukia, dinksta ribos, dinksta tie žmonės, personos. Lyderiai vis daugiau skatinama ir vis daugiau reiškiasi ta tokia bendruomeninė lyderystė, kai atsiranda sinergijos efektas. Manęs kai klausia, kas yra pilietiškumas ir tuo pačiu bendruomeniškumas, aš tą suprantu labai panašiai, tai manau, kad tai yra dalykas, kai žmogus neabejingas kitiems ir tam, kas vyksta. Jeigu žmogus abejingas, tai čia bendruomenės nesukursi.